švietimo sistemoje atsiduria kitų švietimų programos, kad koalicijoje nulaidžiaujama dėl valstybinės kalbos interesų. Ar jūs kaip ministras galiausiai prisimat, pripažįstat tą priekaištą realiu? Mes apie tai esam, jūs esate apie tai girdėję ir aš tik noriu vien kelias detales. Lietuvių kalbos egzamino palengvinimas buvo ne tik tai nelietuviško mokyklom, bet ir lietuviško mokyklom taip pat. Tai vienas momentas. Antras momentas, mes laukiam lietuvių kalbos egzamino, kuris pirmą kartą Lietuvoje vyko kaip valstybinis, vienodas, pagal tas pačias taisyklės suformuluotas egzaminas visiems Lietuvos moksleiviams. Skiriasi tik tai vertinimo parametrai. Ir trečias dalykas, aš noriu pasakyti, kad kol neturėsim lietuvių kalbos egzaminų rezultatų, tai yra kaip išlaikė tautinę kalbą besimokančios mokyklos, kaip išlaikė nelietuviškos mokyklos, neturėsim tų rezultatų palyginimo tarpusavyje ir neturėsime teismo sprendimo, kuris prižadėjo priimti sprendimą iki Liepos pradžios, tol jokių sprendimų, iniciatyvų, nutarimų ar dar kažko nebus. Tai kritika prezidentės jūsų nuomonė kiek per ankstyva? Ne, prezidentės kritika yra dėl pačio principo. Nesakau, kad šiame etape mes ją priimam, aš ją suprantu. Tas pastabas mes iš tikrųjų gana ilgai aptarinėjom ir tik tiek aš bandau pasakyti, kad iki tol, kol mes neturėsim lietuvių kalbos egzamino rezultatų ir teismo sprendimo, jokių papildomų veiksmų nesiimsime. Ar jūs sutinkat, kad tai tampa politinių derybų objektų lietuvių kalbos? Viskas visam pasaulyje yra derybų objektas. Ir jeigu pati prezidentė, kaip girdėjote, sakė, kad ir konstitucija yra tam tikras visuomenės susitarimas, tai tas yra natūralu.